vyriausybės dėka, vadovų iniciatyvos dėka, buvo priimtas sprendimas, kad akušerijos skyrius mūsų būtų sustiprintas, atnaujintas ir tie laipsnis žingsniai buvo padaryti. Tikrai dėkuoju dar kartą vadovams, kad nusprendė skirti tą finansavimą. Ligoninė, nežiūrint tos reformos visų mastų, kur žinom, kad daugelis rajonų neteko akušerijos skyrių, bet buvo labai toks geležinis ir rimtas sprendimas ateičiai, kad Jonavos ligoninė turi išlikti akušerija, turi išlikti ginekologija, turi išlikti chirurgija. Ir tie žingsniai nuosekliai buvo daroma. Dar kartą ačiū vadovams, ačiū merui, ačiū vicemerui, ačiū visiems vadovams. Dėkui labai. Tai toks žingsnis ir mes norim tikrai tą perkelti virvutę tokio atidarymo. Mes jau galim palaikyti. Mes iš kitos pusės jau esame, ne? Taip, jo, gal tu kažkaip į mūsų. Prašau, praleisim. Taip, mes dar irgi jau kažką pasakom, kad šitai patrodytų. Nepaslaptis, kad sveikatos priežiūros įstaigos ar pirminio ar antrinio lygio reformuojamas, ne mūsų rankom, yra reformatoriai Vilniuje, kurie žino geriau. Nu, mes kaip tie žemiškai veikiantis žinom, kaip tai veikia praktiškai. Tai džiaugiuosi, kad šito įstaigo turim kolektyvą, vedėją, vadovą, kurie suinteresuoti, kad jų įstaiga būtų pilna vertė, kad ne taip kaip Kaišiadoryse ar Kėdainiuose ar Ukmergėje. Nebebūtų įmanoma savo krašte gimdyti, reikia su greituosius automobiliu kažkur važiuoti, na, bet būti jau pasiruošus ir nuvažiuoti patien. Nu, mes džiaugiamės, kad savo rajone vis dar galim teikti tokią paslaugą, kad ir jonavietės, ir iš kitų kraštų atvažiuojančios moteris galėtų susilaukti savo pirmagimių, ar nebūtinai pirmagimių, bet visi jau žinom, kad gyvendami, kaip sakant, 21 amžiui nebeužtenka tų įprastinių patogumų. Apsiprausti, kažkur pernakuoti, atvyksta ne tik tai mamytės, bet ir tėveliai. Norisi, kad patalpose būtų galima ir visavertiškai tas kelias dienas praleisti, kad žiemą būtų šilta, kad vasara būtų ne per karšta, kad būtų maksimalūs patogumai, nes kartais, na, be priežiūros reikia ir pasižiūrėti ir televizorių gal norisi, ir internete pasižiūrėti kažką. Tai norisi, kad tas komforto lygis atvykstant į įstaigą, bet to, kad tas komfortas arba, kaip sakyt, na, tas gimdymo procesas visą laiką jisai toks kelintis galbūt įtampą, ypatingai kaip pirmą kartą tas vyksta. Tai čia specialistai jau gali to pasirūpinti ir puikiai pasirūpina, aišku, nes sulaukia vis daugiau norinčių mamyčių gimdyti. Bet savivaldybė, aišku, kad nori, kad tos patalpos, kad tas interjeras, atrodytų tinkamai, kad būtų žmonės čia laukiami, tai, kaip sakant, nuo parkavimo aikštelės iki palatos, toks mūsų matyt rūpestis, kas irgi tikim, kad prisideda prie tokio bendro vertinimo, jau, kaip sakyt, susilaukus kūdikio, kaip mūsų skyrius vertinamas, kokie atsiliepimai rašomi ir tikimės, kad tą investiciją, kurią čia padarėm, į patalpas, į jų atnaujinimą, jinai, kaip sakyt, tą skyrių tik tai stiprins ir galins daugiau gimdyvių rinktis Jonavos rajono įstaigą. Taip pat, tuo ir džiaugiamės. Ačiū. Nu, ką vedėjo, pasakai. Aš savo ruoštų dar kartą labai norėčiau padėkoti savivaldybei už tokią didelę paramą mūsų skyriui. Labai džiaugiuosi, kad nuo šiol moteris galės džiaugtis ne tik gera priežiūra pas mus, bet taip pat labai komfortiškom sąlygom. Ir laukiam atvykstant iš visos Lietuvos jūsų. Kuo daugiau? Nu ką? Oficialus darbas baigtas. Opozuojam. Atsigirbsiu savo galvą.